Jo, sako Marijampolėje, nieko nebevyksta šiek tiek laisvesniam jaunimui. Aha, šiek tiek laisvesnėmis idėjomis. Aš irgi tą patį girdėjau. Ar tai gali būti tiesa? Aš nežinau, ar tai gali būti tiesa. Čia Marijam 2009. Ateik rugpjūčio pirmąją dieną, pirmą valandą, prie Marijampolės Rygiškių Jono stadiono ir pamatysi ekstremales riedučių bei riedlentininkų varžybas bei hip-hop šokėjų pasirodymus. Jeigu nuotaika bus gera, 20 valandą pajudės autobusas link Šešupės krantų ir ten galėsite pasilinksminti per visą naktį. Pasiimkite palapinę. Mūsų renginį remia Marijampolės miesto savivaldybė, X Club Shop, Vilnius Rolling, Remax Group, Redžius, Marijampolės kartodromas, Komota, laikraštis Savaitė, Marijampolės televizija, radio stotis Kapsai, Suvalkietis ir Skateboarding LT.